žinok, vakar taip atsigulus, man atrodo, aš tiek turėjau, va tokio, va tokio begalę minčių prisistatyti penkiais būdais, galvau, čia galiu, ta, ta. Ir kai čia atsisėdi, tada sakau, aš tai čia mikčiot pradedu. Sveiki, esu Vytenė, sporto klinikos šeimos dalis. Sporto klinika man yra kaip ir mano komanda, nes jie man padeda kiekvienam žingsniui tiek su specialistais, tiek su psichologiniais dalykais. Ir šiandien aš turiu taip pat vieną savo šeimos narių, tai dietologė Evelina, kurios paklausinėsime įvairių klausimų, kuriuos jūs uždavėte man Instagram paskyroje ir tos, kurios sugalvojau aš pati. Labas, Evelina. Labas. Noriu tavęs paklausti pačio pagrindinio klausimo, tai kaip tu sugalvojai tapti dietologiją ir ar žinojai tą iš seniau? Iš tiesų, šitai specialybei mane paskatino sesė, nes aš 3 metus viską dariau, kad būčiau traumatologė. Ir visi mano moksliniai praktikos buvo šitoje srityje ir tada po 3 metų man šovė taip į galvą, kad nežinau, ar ilgai ištemsiu tokį krūvį. Aha. Būdama dar moteris, kur visi iškart sakė, kad čia moteris, ne moteris specialybė. Ir paskui labai strigau, kur aš noriu eiti. Bet čia jau studijuojant. Jo, aš visus pirmus tris kursus man buvo traumatologija ir daugiau man niekas atrodo nebuvo įdomu. O paskui taip, kur reikėjo kažką pakeisti, kad nuo 4 kurso aš pradėjau galvoti šeimos mediciną, ausų nosies gerklės, dar kažkas, nu, tokių lengvesnių specialybių iš esmės, kur nėra tiek budėjimų ir iš esmės mažiau streso yra, pradėjau ieškoti. Ir paskui kažkaip mano sesė sako, bet vos, sako, žiūrėk, yra dietologija ir sako, gal čia visai faina būtų, sako, tu visą laiką ten visokias piramidės žiūrėjau ten viską. Ir taip pagalvau, geras. Ir paskui nuėjau į motivacinį ir pirmu numeriu aš rašiau dietologiją. Geras, iš tikrųjų labai įdomu. Ar pradžiai tą pradėjai, kaip pasakyti, pati nuo savęs, ar pradėjai daugiau nuo literatūros tą klausimą, būtent dietologijos? Gal nuo literatūros, manau. Tu greičiausiai neturėjai kažkokių problemų, kurias reikia spręsti, kad pradėtum nuo savęs, teisingai? Šiaip buvę, nu ta prasme, aš irgi gal svorio didesnio esu turėjus ir tiesiog tada nu, kažkaip kažką keiti ir iš esmės tas vat, buvo visai aktualu. Nes nu, susiduriu su tuo ir matai galų gale, kaip kitiem vat, būna, kiti sako, va čia vasarą sportuosiu, grįšiu ten žiauriai gražus ir grįžta ir taip, nu tai darei kažką, nu jo, bet nesigavo ir taip kažkaip iš to gavo. Čia iš tikrųjų dažnai tikriausiai yra valios kaip ir dalykas, kad jie pažadai savo gardys būna tokie sudėtingesni. Arba pažadai kitiems ir paskui taip, na, čia gal niekas nepamatys. Pažadu tavęs to paklausti truputėlį vėliau. Tai norėjau dar tokį vieną klausimą, užduodant tau klausimus. Kažkaip labai daug kur esu parašęs mitybos specialistė. Ar mitybos specialistė ir dietologija yra vienas ir tas pats, ar aš gerai į tave kreipiuos? Mitybos specialistai, šiaip žmonės yra vadinami tie, kurie yra pabaigę kažkokius kursus, nu toks kažkoks nėra universitetinis išsilavinimas. Supratau. Dažnai yra Lietuvoje tokių mitybos specialistų, kurie mokslus yra baigę kažkur užsienį, nu tiesiog gauna kaip ir sertifikatą ar pažymėjimą. Dietologas, jau gydytojas, jisai yra pabaigę 6 metus magistro laipsnį kaip medicinos gydytojas ir 3 metus rezidentūros. Dar yra dietistas, tai yra kolegija baigęs specialistas irgi, kuris labiau yra tam, kad sudarinėtų mitybos planus ir iš esmės, jeigu mes, pavyzdžiui, vat, parekomenduojam, kad reiktų tam tikrų dalykų atsisakyti ar kažkaip ir žmogus nu, vis tiek nori to plano, iš esmės dietistas yra tas žmogus, kuris gali jį padaryti. Mes galim irgi, bet dietistui mes siunčiam labiau ir dietistui sudarinėja visus mitybos planus, valgiaraščius, darželiam, ten mokyklom, nu va tokiem va dalykam, ligoninėm. Supratau. Tai tave vadinsiu dietologija, kaip suprantu. Gerai. Kas yra svarbiausia mūsų mityboje, kokia yra jos gale, ar tai gali atsiliepti mūsų sveikatai, grožiui, paviršutiniams ar vidiniams problemams? Manau, kad mityba gali atsiliepti viskam. Ir maždaug 30% mūsų sveikatos jinai sudaro. Tai tiek išoriai, tiek vidui, tiek emociniai būkliai viskam. Jeigu jinai yra subalansuota ir mes viską darom reguliariai, tai labai didelį įtaką turi ir daro.
aišku, ten prisideda poilsis, ir ten tas pats fizinis aktyvumas, nu, viskas turi būti kombinuoti. Taip. Bet viena iš svarbesnių dalių taip pat. Iš tikrųjų, labai dažnai girdimas terminas yra subalansuota ir sveika mityba. Ir jis toks kaip kokia klišė yra labai dažnai naudojamas. Kaip tu jį mums išverstum, pavyzdžiui, truputėlį paprasčiau, kas ta subalansuota mityba ir iš kur man žinoti, kad vienas dalykas yra sveiko, o kitas galbūt jau nebe? Aš manau, kad subalansuota yra mityba, aišku, angliavandenių, baltymų, riebalų, pakankamas kiekis, optimalus jų gavimas. Bet vėlgi, angliavandeniai nelygų angliavandeniai, riebalai nelygų riebalams. Tai labai svarbu, kad tos maistinės medžiagos būtų sveikos, turinčios vitaminų, tie patys riebalai nebūtų iš ten free bulvyčio ar iš McDonald'o, bet nu, ta, avokadas, pavyzdžiui. Jie abu turi riebalų, bet jų skirtingas yra nu, veikimas visas netgi. O iš angliavandenių pusės, ar mes valgom bandelę ten, ar suvalgom grūdų košės kažkokios. Taip. Tai vat vėl, tai čia ir manau, ir yra subalansuota mityba, kur yra tinkamas kiekis ne per daug, ne per mažai, reguliariai, tam tikru metu, iš lėto neskubant valgoma ir kad gautume visų būtinųjų medžiagų. Tai čia ir yra ta subalansuota mityba. O taip, kad tarkim, žinoti, kas ta subalansuota mityba, tai kaip aš ją turėčiau susibalansuoti? Vat kreiptis į tave arba į dietistą kažkokią ar ne? Ir kiekvienas žmogus susibalansuoti ją turėtų pagal save turbūt labai individualiai. Taip, yra ten tie tokie kaip ir daugumai tinkantis nustatyti dalykai, kad pavyzdžiui, angliavandenių yra iš visos kalorijų normos turėtų būti apie 58%, baltymų ir ten riebalų, nu viskas va taip va yra sudėta. Jis priklauso nuo fizinio aktyvumo, tas pats kalorijų kiekis priklauso nuo to, kokio amžiaus žmogus yra, koks fizinis aktyvumas, ar jisai sėdi darbe ir nieko neveikia daugiau, ar jisai vaikšto darbe, ar jisai sportuoja dar po darbo, ar visas jo darbas yra sportas. Labai atsiriamė į tai, tai gaunasi toksai kaip ir individualus dalykas. Nu ir mes dar kartu esam galbūt šiaip kalbėję, kad sportininkų ta mityba jinai yra dar kitokia. Taip. Ir kad galbūt gali nebūtinai nuo žmogaus, o nuo jo skirtingų dienų priklausyti. Taip. Kad ten tarkim, aš vieną dieną einu į treniruotę, o jeigu kitą dieną neinu, tai mano pusryčiai taip ganėtinai ir kinta tomis dienomis. Gerai, ačiū. Labai išsamus atsakymas. Dar turiu klausimą, kaip keičiantis sezonams kinta mūsų mytyba. Kaip, tarkim, aš ten nuėjau pas specialistą, man subalansavo, papasakau, kas yra ta mano mytyba. Aš ten gavau pilną racioną vaisių ir panašiai daržovių, kurias galiu rasti darželyje ir atėjo žema. Ir ką aš tuomet turiu daryti? Kaip aš turiu tą tinkamai pakeisti? Tai vienas vat, iš didžiausių trūkumų, ką žmonės daro, tai kad nekeičia mitybos keičiantį sezoną. Yra įpratę tos pačios daržovės, pomidoras, agurkas, salota ir viskas. Nu, nes visą laiką mes jų galim įsigyti. Bet ta sezoninė mityba, jinai yra labai svarbi, nes mūsų organizmas tuo metu nu, kaip ir keičiasi irgi. Jeigu karšta, mums reikia daugiau skysčių. Tai daugiau iš esmės valgom vaisių daržovių, nes jie mums duoda tų skysčių. Taip. Bet mažiau norisi, netgi automatiškai mažiau norisi kažkokio riebaus maisto. Tai mūsų ir tie avokadai jau nebe taip skaniai valgosi, gal ten vasarą, ar ten riešutai. Nesinori kažkokių šiaip riebių tokių patiekalų, bet atėjus šaltesniam laikui, mes iškart norim kažko tokio biškį riebesnio, nu, nes mums tiesiog va, to reikia. Daugiau sriubų pradedam valgyti, norisi tiesiog šiltesnio maisto ir mes nu, vis tiek jau žiemą nebe taip valgom uogų, nes jau tiesiog tuo metu netiek ir yra. Tai ta sezoninė mityba yra svarbi ir kad mes gautume tų medžiagų, kurios tuo metu auga aplinkui mus. Tai iš esmės turėtume gauti 500 km atstumu dažniausiai visą maistą, kuris aplink mus yra. Geras. Tai čia būtų taip idealiausiai. Supratau. Dar šiaip mane labai įdomus klausimas, nes galbūt mano pačios kaip ir praktika yra liečiantis, tai apie tuos įpročius valgymo, ar ne? Kad dažniausiai vaikystėje mums juos suformuoja tėvai. Ta, ką mama pusryčiams padaro, ar pietums, ar vakarieniai, galbūt jinai duoda ten tą vakarienį, ar pietums, tą, ką jinai pati valgo. Žodžiu, kada žmogus pats pradeda domėtis, ką jis deda į burną, ką jis gali gauti ir turi gauti, gal kažkokios iš patirties galėtų pakomentuoti? Šiaip iš esmės, manau, kažkokio tokio konkretaus amžiaus nėra. Bet jisai, nu, pats vaikas jau pradėjęs tiesiog valgyti nebe mamos pieną, jisai jau pradeda, nu, kaip ir iš esmės mokytis. Tai va ta didžiausia
atsirinkimą vaikui, vat, ką rinktis, padeda išsilavinti, vat, kaip ir sakėjai, tėvai. Tai jeigu tėvai mus išmoko, kad visur turi kiekvienam valgyme būti daržovių, kaip rekomenduojama pusę porcijos, tas vaikui, tam vaikui bus įprasta ir jisai net negalvos, ar čia reikia ar nereikia. Ir pasinu visur tai bus. Ir jeigu jam ten paduosi sausą kotletą, jisai sakys, tik kur daržovės. Nu, jisai jau tą vat supras. Tai čia toksai, manau, ir yra tas supratimas, kas yra sveika ir kas nesveika. Nes, pavyzdžiui, jeigu tėvai nevalgo daržovių, o paskui sako, mano vaikas nevalgo daržovių, tai kaip jisai valgys, jeigu jisai nemat, kodėl jas reikia valgyti, tu gyvas, mano tėvai gyvi, tai ką man reikia. Tas pats su vandens gėrimu. Labai sunku žmonėm pradėti gerti vandenį. Yra, tai man yra, sunku. Man taip sunku gerti vandenį, aš nežinau, tai va, kodėl, bet labai. Vaikam irgi tą patį reikia visą laiką ugdyti, kad ne sulčių duoti, kad nu, maždaug tu ten nerėk parduotuvį, gausi sulčių, o vandens. Ir tas ir yra, kad gal vietoj kokio šokolado, kuris galimas retkarčiais, geriau bandyti aiškinti tas kitas alternatyvas veikesnės ir tam vaikui tiesiog tai taps įprasta. Nereikia ten kažko kardinaliai uždraus, kad ten va, to negalima. Ir ten kaip kiti, nu, yra mąstymas, kad ten kiti neduoda saldainio vaikui visą gyvenimą, bet paskui nu, atsiranda ir kitų psichologinių problemų. Ir ateis laikas, kad jam kažkas duos tas saldainį. Taip, ir paskui, jeigu jam patiks, tai jisai nu, tiesiog tada ir jau valgys tik saldainius. Nes nežinos, kodėl. Nu, tas toks aiškinimas svarbiausia. Manau. Taip, supratau. Ir aš iš tikrųjų jaučiu savo kailiu, kad ta mityba yra įprotis. Ir iš tiesų labai lengva yra paleisti vadeles, ir leisti savo rinktis tai, ką nori akis. Dažniausiai mano akis krypsta link saldumynų, aš prisipažinsiu, tikrai labai mėgstu jos valgyti. Ir jeigu man leistų kas nors keurą dieną valgyti tik pyragėlius ir tortus, aš galėčiau atsisakyti visko ir jas valgyti. Tačiau žinau, kad tas nėra gerai. Ir norėjau tavęs paklausti, kaip galima lengviau formuoti savo tos įpročius ar nesusiformuoti, kaip save pastumti tą teisingą kelią mityboje? Gal svarbiausia pradėti tai daryti iš lėto. Nepaimti ir ten, vat, nuo šiandien nevalgau to ir to, ir tada sėdžiu ir galvoju, tai ką aš tada, kas lieka valgyti. Ir nu, tiesiog nu, nesėdėsi vienam daržovį. Nu, tiesiog žmonėm yra sudėtinga. Bet iš esmės, manau, svarbiausias punktas yra susidėti reguliarų valgymą. Pusryčiai pietus vakarienę, kad jie nebūtų praleidinėjami, kad nebūtų ten pasiteisinimas, stresas, dirbau, negalėjau. Nu, reikia rasti laiko sau, kad iš esmės... Gavus tas visas reikiamas medžiagas, tada kartais dažnai, ir netgi dažnai norisi mažiau tų saldumynų ar kažkokio nesveiko maisto. Taip pat, jeigu mums reikia mūsų organizmui įsidėti, tai tarpus užkandžius. Jeigu mes matom, kad ten nuo pietų iki vakarienės jau pradedam suktis aplink ten, nežinau, stalą pas kolegą, kur sausainių yra padėta, reiškia, mūsų organizmas jau nori kažko papildomo truputėlį. Tai tą va tokius susidėti reguliariai, aišku, gerti užtektinai vandens, kas taip pat tą visą režimą sudeda. Taip. Ir po truputėlį pasikoreguojant, žiūrėti porcijos dydį, ar jisai atitinka. Iš esmės labai geras dalykas, ar einant pas gydytoją, ar neinant, yra netgi savo pasirašyti mitybos dienyną. Tai kur, tarkim, nuo pusryčių iki ten pusryčiai, pietus, vakarienę, ką valgiau, kelintą valandą, kiek suvalgiau, taip grubiai. Ir labai žmonės patys atsirenka, kad o, va čia vat norisi kažko tokio, tai gal čia kažkas ne taip. Arba kiti pamato, kad, pavyzdžiui, valgo per mažai, dėl to grįžę vakarėje, nori vat visko užvalgyti. Tai va, tai tas, manau, yra svarbu. Ir tie įpročiai, nu, va, taip keičiasi. Ir svarbiausia, tai turėt motivaciją, kodėl tu tą darai. Jo, iš tikrųjų, tai vat kartais ta motivacija, nei kaip ir yra, galbūt kažkoks nepastenkinimas savim, arba ta pati bloga savijauta. Taip. Tai netgi, va, čia iš tikrųjų galėčiau paantrinti tau, kad netgi maisto fotografavimas, esu kažkur skaičius girdėjus, kad tas maisto fotografavimas yra kaip ir dienynas, ką tu valgiai. Tai iš tikrųjų, jeigu tu kažką nesveiko valgai, galbūt nenori kartais nufotografuoti to, kaip ir nepripažįsti. Tai va tas prisižadėt savo nufotografuoti, taip, ką tu valgai, tai bandžiau šitų naudotis iš tikrųjų. Jo, šitas veikia, bet nu šiaip tas susirašymas, dažnai žmonės taip netgi būna, kad paprašai jų atneš savaitės tą dienyną ir taip matai nesąmonės valgia, nesąmonės ir paskui taip likus keliom dienom iki vizito. Ir sako, aš supratau, kad čia nu, vat, ne tai buvo, bet aš ne, nu, kažkaip ir šiaip, kai būna paklausi, ką valgėt pusryčiam, sėdi ir, nu, košė,
Ir taip atrodo, kad daugiau žmogus nieko nevalgo. Ir jis tada įvardina ir pats pamato, kad čia nėra tie, kad aš ateina žmogus su nutukimu ir sako, aš nieko nevalgau. Jo, arba kartais būna tie snekai tokie, kaip ir, nu, nesiskaito, ar ne, toks būna. Taip, aš pavalgau pusryčius, bet dar pasiėmiau šokoladuką, bet jis jau nesiskaito, nes taip. Taip, ir jeigu paklausia, ar užkandžiavo, jis sako, ne, ir taip niekada nei sausainio, nei obuolio nesuvalgo, tai suvalgau. Nu, tai. Bet šitas geras užsirašymas, manau, kad norėsiu pabandyti ir aš. Ir dar turiu klausimą, žinai, tokį pasakymą, batsvys be batų. Aš pati dirbu treneriai ir kartais pastebiu, pagaunu save, kad aš treniruoju labai daug dirbu, pravedu labai daug treniruočių ir da bandu paskaičiuoti, kiek aš pati per savaitę pasportavau, žiūriu, kad eina savo, sportavo kiti, o aš taip ganėtinai turėčiau pasivyti. Tai kaip yra pas tave? Ar tu skaičiuoji savo kalorijas, ar tu rašai savo dienoraštį, ką tu valgai, ar kaip tvarkai šiuo metu savi? Nedarau tokių dalykų, bet pavyzdžiui, vat irgi studijuojant vat rezidentūros metais, kažkada mums reikėjo savo tą dienyną parašyti. Ir aš taip prašau, ir ten reikėjo susiskaičiuoti. Ir dabar aš taip žiūriu ir galvoju, tai atrodo valgo, iš esmės šitų kalorijų kaip ir nėra tiek, kiek reiktų. Ir taip tada galvoju, kažkas ne taip. Ir iš tiesų pasimiršta tas valgymas. Ir kartais būna kažkokia stresinė diena, tai nevalgai, o paskui atsipalaiduoji savaitgalį. Ir būna, nu, kad užvalgai konkrečiai nesąmonį. Tai va, tas ir yra. Tai manau, kad gal tas kalorijų skaičiavimas nėra būtinas nuolant, kad mes ten visą laiką rašytume, bet kartais va, tą patį dienyną rašant, taip primest maždaug, kiek mes suvalgom, tai yra visai geras dalykas. Nes va, tiesiog pasižiūrėt, galbūt iš tiesų netgi žmogus valgo per mažai, nes mes dažniausiai šnekam apie antsvorių turinčius žmonės, bet yra kitų, kurie ten nagai lūžta, plaukai slenka ten ir viskas, tik galbūt jisai trūksta jam tų medžiagų ir va taip pat įsivertinti. Tai va, tai pas mane ta mityba tokia yra, dabar stengiuosi įsivesti konkrečius laiko terminus, kada aš valgau, tai pradėjau valgyti normaliai pietus, kuo aš labai džiaugiuosi ir visur tampausi vandens buteliuką, nes man to labai reikia priminimo. Bandžiau su visais apsiais, su visko, bet... Aš turiu dabar atsisimčiau iš tikrųjų apsi, nepersniausiais primena gerti vandį, bet man veikia. Nu, man, aš visur tampausi buteliuką, tai dėl to, kad būtų lengvesnis svoris, aš įsitengiuosi išgerti. Tai, bet, nu, man su vandeniu yra sudėtinga, niekada nebuvo man tai lengvas dalykas, tai dabar aš stengiuosi gerti vandenį, nes visiems tą kartoju pačiais. Ir dar paminėjai kelis dalykus, kurių norėčiau paklausti, tai buvo apie stresinį valgymą. Nu, netiksliai jį užsiminėjai, bet va, tu minėjai, kad jeigu kažkoks stresas ar labai didelis užimtumas, nevalgai, ar ne? Taip. Aš lygiai taip pat, bet yra žmonių, kurie kaip tik stresuodami arba turėdami didelį kažkokį nervinį krūvį, jie pradeda valgyti, ar ne? Kaip su to stresiniu valgymu kovoti reiktų? Iš esmės dar... Arba nevalgymų, gal irgi taip. Tai va, tas nevalgymas tai negeras dalykas, nes mes turėtume nepraleidinėti valgymų. Nėra pasiteisinimo ten nerimas, dirbau kažkas tokio. Nu, nereikia suvalgyti ten prisėdus didelės porcijos, bet bent jau kažką, porą riešutų suvalgykime ir jau bus organizmui mažesnis stresas, kad mes čia jį padauti jau taip. Kaip ir verčiam. Tai turėt va, porą riešutų, jų suvalgyti ir užtenka. O su tuo tokiu, kai žmogus valgo, aišku, bandyti išvengti stresinių situacijų, kiek įmanoma, bet čia sunkiai sekasi. Ir šiaip, vat, tas pats irgi vėl reguliarus valgymas. Jeigu mes valgysim reguliariai, mūsų skrandis, bent jau pats tūrinis alkis, jo nu, turėtų nebūti, nes jisai bus užpildytas. Mažiau norėsis ten tų kažkokių tokių, nu galva, dėl tūrio. Taip pat labai svarbu įvertinti, ar mes iš tiesų alkani, ar mes va, tą stresinį valgymą, tokį emocinį turim. Tai jeigu mes iš tiesų alkani, tai mes norim iš esmės bet kokio maisto. Mes tiesiog norim pavalgyti. Na, aišku, ten neįsim rinktis visiškai bet ko, bet mums didžioji dalis tinka maisto. Jeigu tai yra emocinis valgymas, mes dažniausiai norim konkretaus vieno dalyko. Užsigeidžiam, vat, nežinau, bulvyčių. Ir, vat, ai, tai iš tikrųjų tai yra geras būdas atskirti. Taip, taip. Ir tai yra vat, toks vienas. Arba noriu dabar šokolado, nu ir viskas, noriu šokolado. Čia, iš tikrųjų, mano dažnai situacija. Taip, va. Tai šitą reikia vat, taip pat įsivertinti. Ir po emocinio valgymo, jau kai pavalgai, dažnai mums nepagerėja. Mums dažniausiai prasideda, kad mes graužiam save, kodėl mes valgiam. Kodėl nesusilaikėm ir tada dažniausiai tas stresas dar padvigubėja ir tada mes stresuojam, nes stresavom ir supavalgėm. Tai to turėtume stengtis išvengti, jau jeigu labai norisi bandyti rinktis, tada nukreipti save link kokių daržovių,
O kitas dalykas – turėti, pavyzdžiui, nešiotis kortelę, kur užrašyta mūsų motyvacija, kodėl mes dabar vat, neturim valgyti to kažkokio dalyko ir pasirašyti, ten, nežinau, norim ten tilpti į kokią suknelę galų gale, ar ten nu, tokius vat, elementarius dalykus, kurie paprastus. Gal atrodo juokingi, bet mum tuo metu vat, nukreiptų dėmesį nuo tų emocijų ir biški taip viską sudėtų savo vietas. Nu, to tokio čia ir dabar valgymo. Taip, arba ir tada galiausiai, jeigu nu, mums tas elgis yra, privers save išeiti į lauką pasivaikščiot. Nu, nebūtinai ten treniruotę prasivest, kas sunku, bet, pavyzdžiui, išeiti elementariai pasivaikščiot lauką. Ir dar iš tikrųjų vienas klausimas buvo, kurį aš gavau, tai ką, jau, nu, vat, jau taip užsimaniau to šokolado ir, nu, vat, jau taip ir nutiko, jau aš ten kažkokius čipsus ar kažkokį kitą junk foodą, tą nesveiką maistą, nu, vat, jau nutiko, jau suvalgiau. Kaip aš galiu tą kompensuoti, kad aš savęs nenervuočiau toliau, neieščiau iš vidaus, kad manęs negriaušiu sąžinę, atsuvalgiau, bet aš saudodu kažkokį tai, vat, atpirkimą. Kaip aš galėčiau tą atpirkti? Iš esmės, svarbiausia, nebevalgyti toliau. Jau supratai, kad negerai, kad atsičiai jau suvalgiau, nu, tai nesvarbu, kad baigsiu tą paką. Tai šito neturėtų būti, o iš esmės, nu nieko, nu gaunasi, kad jūs pavalgėt daugiau, jums ten iš esmės didelė tikimybė, kad paskui bus sunku ir nu, maždaug čia jūsų bus bausmė tokia. Žiūrint dar, kada tai vyksta tas valgymas, jeigu pavyzdžiui, ten vyk, nu, mes prisivalgėm prieš vakarienę ar vat ateina vakarienė, nu tai gal tada tą vakarienės porciją sumažinkim, nu ar ten nepradėkim valgyti dar kažko, vat. Tiesiog nu, gaunasi, kad sumažinam kažkokį kitą valgymą. Jeigu jau pavalgėm prieš naktį, nu, tai jūsų bėdos, nemegosit naktį. Nu, tiesiog, bet tada vėl kitą dieną ger daugiau vandens. Dažniausiai persivalgymai būna vakarais, bent jau kiek pas mane žmonių bet nežinau, ateina. Kodėl taip yra, bet tikrai dažniausiai taip yra. Taip, tai dažniausiai yra dėl to, kad žmonės darbo, nu, darbo metu dirba. Stresas, vėl mes ten, taip, o paskui grįžtam, išsidrėbėm prieš televizorių ir, nu, tai va, viskas, čia aš žiauri fainai padirbau visą dieną, tai dabar galiu pavalgyti. Tai tiesiog bandyti susidėti vėlgi kitą dieną, kad to paties nebūtų gert vandens, tik tais, aišku, neužsigerinėti tų pačių produktų valgant, nes čia dar didesnė bus nuodėmė. Ir susistatyti kitam kartu, o čia kažkokio tokio ištaisimo nelabai yra. Nu, galima bandyti kitam kartu, jeigu žinot, kad vis taip prasideda tie dalykai, turėti sveikesnio maisto ir neturėti traškučių. Pat norėjau sakyti, kad geriausi namie turbūt būtų neturėti tų tokių pagundų, kurios po to graužu sąžinę dalyvų. Bet panašiai. Jeigu norisi labai lengva atsiesti mašiną, nuvažiuoti ir nusipirkti. Bet vis tiek sunkiau negu atsidaryti stalčių. Taip, bet tokių dalykų turėtų nebūti. Namuose iš esmės, jeigu yra vaikų, stengtis neturėti to, ką visi supranta, kad yra nesveikas maistas, nu, kad nebūtų tai taip lengvai pasiekiama. Bet iš tikrųjų, klausant tavo atsakymą, aš galvoju, kad ta dietologo tokia dalė yra ir psichologinių kažkokių žmonių surinktų psichologinės problemas iš žmonių, ar ne? Nes realiai tas valgymas emocinis, tai ne tik yra, kaip ir va čia mitybos kažkoks planelis, nu kažkas tokio, ne, apie maistą. Taip. Bet čia yra ir daug psichologinių dalykų. Tai realiai turbūt gal net kaip tai va tu ir mūsų tai vadinamai komandai sporto klinikoje, kad mes irgi esame, ar ne, jūs bendradarbiaujat su psichologais. Taip. Tai tas psichologinė būklė iš vis visiems žmonėm, manau, yra labai svarbu. Aš pati pradėjau studijuoti vat, jau beveik metus psichoterapiją, nes tiesiog va, pamatai, kad kliūna tam tikri dalykai. Bet ta komanda yra iš vis būtinas dalykas, nes yra tas pats emocinis valgymas, nutukimas, patyčios galų gale, paskui sekančios iš to, tai psichologas labai svarbu komandoje, arba psichoterapeutas, taip pat kineziterapeutas, sportininkams, sporto gydytojas, nu, tai nėra vieno žmogaus dalykas. Ja. Ir iš esmės, turint problemą, geriau kreiptis ir peržiūrėti viską, o nesėdėti vienam ir kankintis, kad man čia nieko nesigauna. Tas pats treneris kažkoks, nu, tiesiog, kad užvestų ant kelio ir galų gale tas žmogus, kad būtų, kuris visą laiką motyvuoja kažką daryti, tas veikia. Ar savo pacientus motyvuoji? Stengiuosi. Nu, aš manau, kad svarbiausia ne kardinaliai viską nukirst, kas kitiem labai baisu būna. Ir kažkaip pasistengti nuteikti, kad jie vat, nebijotų suklyst, nes kartais būna tokių vat, specialistų, net nebūtinai apie mitybą šnekant, kur jeigu tau kažkas nesigauna, tu pasi kažkodėl bijai sugrįžti. Tai vat, man atrodo, čia tas dalykas irgi yra svarbus, kad nu, visi klysta, visi valgom kartais nesąmonių ir nu, tiesiog, kad visi yra žmonės ir mes čia nu, susirinkom visi, kad viens kitam padėtume. Supratau. Iš tikrųjų, pokalbis tavimam buvo kaip
toks labai asmeninis pokalbis, nes pakabinam labai daug dalykų, kurie iš tikrųjų mane ir domina ir netgi, sakyčiau, man yra reikalingi. Ir pažadu ne tik prieš kameros tai jums pasišnekėti, bet ateiti ir asmeninį pokalbį dėl savo visų, galbūt ne tiek sutrikimo valgymų, bet norėčiau, kad padėtų man labiau mylėti save. Taip. Gerai. Tai norėčiau pasakyti, kad su Evelina turėsime dar ne vieną puikų pokalbį. Mūsų laukia labai įdomi tema apie dar platesnę mitybą, apie dietas. Ir norėčiau jūs paraginti užduoti klausimus. Juos galite užduoti mano Instagram paskyroje arba rašyti tiesiai į sporto kliniką arba netgi tiesiai dietologiją Evelinai. Ir su komanda daugiau.